Nors gyvename epochoje, kuris springsta ekranais ir vaizdais, kai ieškome gilesnio supratimo, neretai atsigrėžėme į garsus. Tuomet sakome, įsiklausykime į nuomonės ar aplinkas, į tylą ar visatą, į jausmus ar prastai besimokančius mokinius, į jų kvailystes arba iš paraginių pupelių šnabždesius. Tarsi kiekvienas krepštelėjimas, brazdesys ar virptelėjimas atvertų svarbesnį iki šiol mums neprieinamą prasme. Taigi įsiklausimas, dėmesio sutelkimas į garsus arba į kitus pasaulius. O gal pirmiausiai kiekvieno iš mūsų netobulumą ir unikalumą? That's where you'll find me. Žavėjausi žmonėmis, kurie ateidavo į atrankas, tarkim, į kitų mano kūrinių atrankas, kur dažniausiai atveju reikėdavo tam tikro balso ir be abejo apie muzikinės klausos turėjimą arba neturėjimą net nebūdavo tokio klausimo, nes kaip ir pagrindinis kriterijus ateinant dainuoti į muzikinę atranką, kad tu tikrai turi turėti muzikinę klausą. Bet kelis kartus atėjo žmonės, kurie visiškai jas neturėjo. The gap is way, way greener here where I reside. The cash is greener where I reside. Jie nežinodavo, kad jie neturi muzikinės klausos ir man paliko tai labai didelį įspūdį ir aš Ir tiesiog tai tūnojo manyje, kad o kodėlgi tas pagrindinis kriterijus muzikiniam turiniui, bet būtent yra muzikinė klausa, nes ta muzikinė neklausa galbūt irgi yra lygiai verta tai muzikiniai klausai. Į muzikinės atrankas atėjusių žmonių gebėjimas intonuoti netitikdavo įprastinių muzikinių standartų ir būtų kėlęs grėsmę bendram darniam skambesiui. Kaip kad kokia iš pirmo žvilgsnio nenaudinga ir neprašytai daržiai išaugusi dilgėlė. Gal todėl šis dilgus, gajus, bet kartu ir slaptai vertingas augalas tapo būsimo menininkės ir kompozitorės Linos Lapelytės kūrinio Dilgėlių laukas įkvėpėjų. Ar įmanoma pamiršti muzikinių standartų egzistavimą ir klausos nebuvimą imti kaip atskaitos tašką? Ar įmanoma pakeisti komponavimo metodus taip, kad muzikinės klausos neturinčio žmogaus dainavimas neskambėtų kaip klaida? Ar tikrai teisinga užčiaupti kitaip girdinčius? Šių klausimų vedina menininkė ėmė rengti atrankas, į kurias buvo kviečiami klausos neturinti žmonės. Nepataikę į natą gyvenime esame beveik visi. Bet galbūt negebėjimas intonuoti, daugam iš mūsų dilginantis ausį kaip kad daržo pikdžolė, tiesiog šaukėsi kitokio, atidesnio įsiklausimo. Įsiklausimas stinga visur. Pirmiausiai turbūt pradedant mokyklomis, kuriuose įprasta sistemiškai ravėti netolygumų ir įvairių nukreipimo pikdžiulės. Dėmesio unikalumui edukacijoje labai maža. Tačiau pasvajokime, galbūt įsiklausimas galėtų būti šio laikinio švietimo pamatu. Tai čia irgi labai svarbu, kad manau, kad žodis nieko neneša pat savyje. Veiksmas daugiau neša. Mokykloje svarbu vienas kitą girdėti ir suprasti, kodėl reikia bendradarbiauti. Vat kodėl? Dėl to, kad mes esame dabartiniai iššūkiai ir dabartiniai aplinka yra labai daugialypė. Jis labai įvairi. Jis yra, jos, jeigu tu vieną siaurą dalį tik žinai, tu negali paaiškinti, kas čia vyksta. Labai mažai, siaurai, savo požiūrį. Dėl to yra labai svarbu bendradarbiauti ir kalbėti, planuotis ir taip toliau. Ir kas yra svarbu išgirsti vienas kitą. Nes, pavyzdžiui, kaip tėvai kalba, mes kaip tik Vilniaus universitete, filosofijos fakultete atliekam tyrimą apie švietimo kokybę. Ir mintis, vat, kai išgirsta žodis darbdavys, švietimo kokybė, kas jam yra švietimo kokybė. Tai kai paklausi, sakai, nu tai ar klausiate, koks matematikos egzaminas valstybinio brandos egzamino? Nu ne, niekas priiminėdamas į darbą to neklausia. Nu niekam neįdomu. Yra kitokios savybės įdomu. Tu gali išmokti, tu gali kūrybiškas pabūti, ar gali šitą, nu, jeigu negali kūrybiškas, tai žiūrėk, ar tu gali tą mechaninį darbą padaryti? Nu, čia yra labai aiškiai konkretus dalykai, kurie tikisi, bet tikrai neklausia valstybinio matematikos egzamino lietuvių kalbos kiek gavai? Ne, ne. Klausia tėvų, ko tikitės? Valstybinio brandos egzaminų gerų rezultatų. Ką mes užprogramuojam? Mes
tai vat bendradarbiaujant, kuriant ir tas naujus metodus dažnai taikant, arba naujus senus, kaip aš kartais vadinu, naujus senus, tai reikia išgirsti ir susikalbėti. Ir kaip pakeisti šitą? Manau, kad pirmiausia išgirsti ir pamatyti. Laimei, gebėjime klausyti ir išgirsti svetimas, bet savitas, nutolusių prasmių perspektyvas, žmogus vis dar išsaugo. Ne tik jis, bet ir tie gyvosios gamtos atstovai, kurie tarsi neturėtų nei skleisti garsų, nei jų priimti. Tarkime, tokie augalų karalystės individai, kaip mūsų jau anksčiau aptarta dilgėlė ar netgi pupa. Botanikos profesorius ir augalų neurobiologijos ekspertas Stefano Mancuso tyrinėja įvairiaus lygio komunikaciją ir signalus, kuriuos jaučia, supranta ir skleidžia biologiniai organizmai. Pavyzdžiui, kaip garso skleidžiamos vibracijos veikia augalų šaknų judėjimo kryptį. Nors augalai neturi muzikinės klausos, tai savotiško jų gebėjimo girdėti įrodymas. Kuo toliau, tuo įdomiau. Visam žinybė jūsų kieme augantis rožių krūmas ar balkoninė našlaitė pasirodo geba ne tik klausytis, bet ir skleisti garsus. Štai kaip skamba smarkiai sustiprintas augalo šaknų augimo garsas. Able to produce the sound. This is a, this kind of click, it's a very amplified sounds. Apie žalių deguonies tiekėjų bendravimą savo knygoje Paslaptingasis medžių gyvenimas yra rašęs Peteris Vohlebenas. Profesorius Stefano Mancuso šią mintį pratęsė. Šaknų skleidžiami garsai tarnauja kaip informacija kitoms augalų šaknų viršūnėlėms. Taip jos gauna žinių apie savo kolegų buvimo vietą dirvoje. Įvairialypis augalų santykių su erdve tuo toli gražu neapsiriboja. Štai šios pupos gebėjimas įsiklausyti ją supančią aplinką, na, tiksliau, erdvinis suvokimas, tampa esminiu jos išlikimo veiksniu. Tik radusi atramą, jį gali klestėti toliau. Kol kas šparaginės pupelės ar medžio augimo garso neišgirsi taip greitai ir patogiai, kaip mėgstamos radijos stoties. Tačiau nori įsitikėti, judame įsiklausimo link. Čia Plant Wave, arba sistema paverčianti biologinius duomenis natomis. Jūsų dėmesiui iš miško gelmių skambanti grybų muzika. Augalai klausosi, o mes juos galime mėginti išgirsti. Tačiau kiek laiko žmonijai užtruko įsiklausyti į silpnesniuosius, pritildytus ar net balso neturėjusius visuomenės narius? 20 amžiaus antroj pusėj įvyko didžiulė revoliucija, kada prancūzų analų mokyklos kūrėjai pasakė, jog istorija yra pasakojimas apie žmogų laike ir nesvarbių temų nėra. Svarbu, kaip 16 amžiaus valstietis bandė išgyventi, kaip 17 amžiaus Italijos malūnininkas malė miltus ir filosofavo apie kosmoso sandarą ir dėl to susilaukė kažkokių problemų. Svarbu apie kalbėti apie moteris, kurios taip pat turėjo renesansą, bet baltieji vyrai apie tai nepasakojo ilgus šimtmečius. Taigi istorija tampa įvairi, nes joje prabyla žmonės, kurie ilgą laiką pačių istorikų buvo nutildyti ir jie nedrasiais balsais sako, mes irgi turėjom istoriją. Ir štai dabar ta istorija tiesiog perpildyta daugybės balsų ir jie jau tarpusavyje dažno atveju nesutarė, nes bando vienas kitą užgošti. Žmonija galbūt neturėsim ateities, jeigu mes nebeturim kur linkeiti, na, priverčia mus kruptelti ir suklūsti, kaip mes sukūrėm tokią situaciją, atsigręžti į kitas gyvybės formas arba į kitus egzistuojančius šalia ir turinčius savąją istorijos versiją, savosius interesus žmonių istorijoje, kurie galbūt nesutampa su mūsų interesais. Taigi, globalaus ryšio paieškos tarp žmogaus ir kitų rūšių prasideda nuo įsiklausimo ir nuo gebėjimo mėgsti tegul ir įsivaizduojimus, bet dialogus. Tai mes kol kas stebim tą įvairovę ir baimingai klausimą, ar tikrai įmanoma ne visai arba ne vien žmogiška istorija. Šiaip jinai įmanoma, nes ir mikrobai veikia mus, ir virusai gali dramatiškai perkeisti vakarų civilizacijos istoriją, bent dviem metam sustabdyti ją, tik tai dažnu atveju tam, kad susieti į vieną paveikslą daugelį dalykų, arba pasakyti, šalia egzistuoja dar ir tai, čia reikia ir erudicijos, tokios anužmogiškos erudicijos, ir drąsos, ir vaizduotės, ir pagaliau empatijos